Džeraldas Darilas, kalbantis ryšulys arba Vasilijus Kupilies šturmas. Penktas skyrius, šermonėliai ir grifonai. Sugrįžote, kokia laimė, sušuko jos pamatęs burtininkas. Kaip sekėsi, mano drąsuoliai? Pasiekimai neblogi, atsiliepė papūginas, labai netgi labai geri. O mano antrininkas pravertės smalsiai paklausė burtininkas. Antrininkas buvo, vadinkim, įkvėpiantis pergalės šauklys, atsakė papūginas. Mes atnešėm burtą, Penelopė ištiesė burtininkui bloknotą. Nors nežinau, ar žiūrėsite čia kokią prasmę. Taip, burtininkas įsėdo ir pasitaisė akinius, duokit paskaitysiu. Jie žiūrėjo, kaip jis skaito, be garso judindamas lūpas. O drakonų kiaušinių jūs nemalite, pašnibždom, paklausė Tabita. Ne, atsakydamas užnibždėjo Penelopė, bet užtat mes savo akimis matėme, kad jie gerai paslėpti. Kągi atsiduso Tabita, tai irgi paguoda. Labai įdomu, tarė pagaliau burtininkas, labai įdomus burtas. Kas galėjo pagalvoti, kad šermonėlių pagalba galima atsikratyti Vasiliskų? Bent jau tikrai ne aš, prunkštelėjo papūginas. Niekada nebuvau apie jos geruos nuomonės. Glebus, įsigimstatys, kaprizingi, išlepinti, nebent kiekybė būtų. Vienintelis jų privalumas, kiek ten jų paskutinės skaičiavimas, haha. 777. Jeigu jie sutiktų mums padėti, tai būtų šaunu, entuziastingai sušuko Piteris. Būtent jie ir dar viena ragiai, dar mes, gal tada mūsų būtų pakankamai Vasilijskams užpulti, garsiai pasvarstė Piteris. Ho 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 ho, nusikvatojo papūginas, ho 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 ho. Atleiski, bet kai įsivaizduoju kovojančius šermonėlius, ho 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 ho. Kas čia taip juokinga, nustebo Penelopė. Vis tik 777 kažką reiškia, kuo jie netinka. Kuo netinka? Ogi to, kad jie krūva dikaduonių ir lepunėlių, štai kuo įsikišo Etelredas. Mūšyje iš jų tiek pat naudos, kaip ir supuvusių bananų. Pasakyta vulgariai, bet bijau jis teisus, pastebėjo papūginas. Kovinės dvasės jie turi nedaugiau už obelų lapelius. Jūs užmiršate beje apie mūsų, apie rūtą, paprieštaravo burtininkas. Aš mažai žinau apie šį augalą, bet sprendžiant iš to, kas čia parašyta, jis pripildo šermonėlius į militaristinės dvasios, pasufliaravo papūginas. Būtent militaristinės, džiugiai patvirtino burtininkas. Pakankamai militaristinės, kad pultų Vasiliskus. Jei tai tiesa, o kas galėtų abejoti didžiosiomis knygomis, tai turėtų būti minima šermonėlių hercogystės istorija. Bet jei rūta paverčia šermonėlius tokiais mili, kaip jūs juos pavadinote, tai kodėl mes negalėtume tiesiog priskinti to žolės ir prišerti šermonėlių, kad jie prie mūsų prisidėtų, tęsė Penelopė. Burtininkas nusmaukė akinius ant nosės galiukų ir suraukęs kaktą pažiūrėjo Penelopė. Visai tai nuostabu, mano mėloji, pasakė jis. Bet rūta auga tik Vilkolakių saloje, o ji labai toli. Be to, ta sala vienas nemaloniausių ir pavojingiausių Mitlandijoje. Vienas nemaloniausių ir pavojingiausių Mitlandijos kampelių. Nėra prasmės leisęs į tokią ilgą ir pavojingą kelionę. Pirma, nesužinojęs, ar šermonėlį sutiks ėsti tą rūtą. Čia rašoma, kad jį karti. Šermonėlės tai tikrai nepatiks. Nors aš galėčiau ją pasaldinti. Valinasi, pirmo reikia pradėti dėrybą su šermonėlis, įsikišo Saimonas. Jei jiems paaiškinsime, kokį pavojų kelia Vasiliskai, esu tikras, jie nesisakys prisidėti prie mūsų. Labai tu abejoju, niuriai suburbėjo papūginas. Aš taip pat palaikė jį burtininką, bet pabandyti verta. O jie toli gyvena, pasidomėjo Penelopė. Ne, nelabai, atsakė papūginas, iš kokių 5 mylių, ant labai gražios kalvos, butelinėme miške. Jie save vadina šermonėlijos hercogystė, durniai. Siūlau už taiką, pasakė Penelopė. Dabar mes visi einam miegoti, o ryte eisim aplankyti vyriausio šermonėlio, ar kaip ten jį vadina. Hercogas Rokforas, pašaipiai prunkštelė papūginas. Kvailas padaras. Vadinasi, aplankysim hercogo Rokforą, tęsė Penelopė. Esu tikra, kad mums pavyktų jį įtikinti, kadangi geresnio plano nebuvo, visi nuėjo miegoti.
Kitos dienos rytą vaikai sėdo ant savo vienaragių ir leidosi į kelią, lydėjo papūgino sėdinčio Penelopė ant pėties ir Etelredo sėdžiančio už Penelopės stipriai ją įsikybusią ir apsimetusią, kad jam nekiek nebaisu. Pirmąją jojo kamštiniais miškais, paskui atsidūrė kitoje įdomioje vietoje. Čia raudoniai akmenys netvarkingai grūdosi vienas ant kito, sudarydami didelės trapes krūvas, o tarp jų augo neregėti medžiai. Medžių kamienai buvo vyno butelių formos. Buteliniai medžiai, paaiškino papūginas Piteriui, garsiai išreiškusiam savo nuostabą. Dar vienas haha išradimas. Kamienai tuščia vidurį ir nepralaidus vandenį. Tiesiog įmate reikiamo dydžio kamieną, nugenėjate šakas ir štai jums butelis. O po keliu į namo nusipjaunate tinkamą kamštį. Tas haha tikrai nuostabus burtininkas. Kaip jis visą tai sugalvojo, žavėjosi Penelopė. O tai nieko nėra pastingai, pastebėjo papūginas. Šiaurės rytuose dar auga dvi rūšys dėžinių gyvatvarių. Ne dvi, peklusė Saimonas. Taip, pasakė papūginas. Kartolinės ir medinės. Skink savo bet kokią dėžę tiesiai nuo gyvatvarės. Suprantama, iškart su dangčiu. Netrukus kelias atvedė į nedidelį lygumą tarp kalvų. Iš čia atsivėrė puikus vaizdas į apačioje plytinčią lygumą, apgautą rytų ūkanos ir didelę auksinę spindinčią jūrą nusėtą salų grupelėmis. Čia ir yra Šermonėlijos gersogystė, pranešė papūginas mosildamas sparnu. Daugeliu aspektų vienas nuostabiausių Mitlandijos kampelių. Aš jau kelinti metai kalbinėjau haha pasistatyti čia viršoje vasarnamį ir praleisti jame išeiginės. Šermonėliai neprieštarautų. Jie nuėjo vingiuotų takeliu tarp butelinių medžių, apėjo nepatikimai atrodančią akmenų krūvą ir staiga prieš juos išdygo Šermonėlis sargybinis. Jis stovėjo nugarą juos, apsirengęs žydrą griozdišką aksominę uniformą, varinėmis sagomis, galva puošė skrybėlė su žalia plunksna. Ant pėties buvo pasidėjęs nepatogią ietį. Ei, ten, užrėjo apūginas, ei, hei! Šitas šūktelimas padarė Šermonėliui greitą ir netikėtą poveikį. Jis striktelėjo, pametė ietį, veriamai suspėgė, paskui prisispaudė prie akmenų, stipriai užmerkė akis ir prispaudė ranką prie širdies. Pasiduodo, suspėgė jis, kapituliuoju, viską atiduosiu, viską pasakysiu, tik nežudykit. Kvaily, čia aš papūginas, ramino jį papūginą. Jei jūs manęs nenužudysite, hercogas jūs apdovanos, lemeno Šermonėlis nesimerkdamas, ir mano tėvai jūs apdovanos, ir mano teta, ir trys mano sūnėnai. Tai glušas, tu mane išvesi iš kantrybės, užrėjo papūginas, čia aš papūginas. Kas? Nesimerkdamas perklausė Šermonėlis papūginas. Taip, gana kvailiot. Šermonėlis atsargė, atmerkė vieną akį, paskui abir sumirksėjo. Tikrai, papūginas, pasakė jis, o kas per padarai čia su tavim, vaikai? Jie nesikandžioja? Drebančių balsų pasiteiravo Šermonėlis, griebė ietį ir atsuko į Penelopę ir berniukus. Jeigu jie mėgsta kandžiotis, nenori turėti su jais reikalų. Pasakyk jiems, aš kausiuosi iki mirties, pasakyk, kad mano ietis baisiai aštri, pasakyk, kai mane supykdo aš baisus. Jie visai nepavojingi, nekantriai atsakė papūginas, o dabar praleisk mus, mums reikia susitikti su Rokforu. Tada eikite, prašau, viskas tvarkoje, lemeno sargybinis drebančių balsų. Antras praėjimas kairėje, prie sekančios akmenų krūvos. Dabar suprantu, ką reiškia nelabai drąsus, pastebėjo Piteris, kai jie nuėjo toliau. Taip, palaikė jį Saimonas. Priversti šitą sargybinį kautis reikės daug rūtų. Jie apėjo dar vieną akmenų krūvą ir sustingo iš nuostabos, pamatė atsivėrusi vaizdą. Buvo išvalytas didelis miško plotas ir pasodintas prancūziškas parkas. Tvarkingai apkarpytomis gyvatvorėmis, nepriekaištingai išlygintai žvyro takeliai, švariai nuravėtais iškiaspalviais gėlynais su fontanais ir dekoratyviniais tvenkiniais. Parko viduryje stovėjo mielas medinis mūrinis namas, Jelizavietos laikų stiliaus, sniego baltumo sienomis, dekoruotomis, agato juodumo juostomis, čerpių stogo, iš kurio kišojo tamsiai plytinės spalvos lenkti kaminai. Daugybė langų blizgėjo švytėjo saulėje.
Jei vaikai būtų aptikę tokį namą Anglijos priemiestyje, tos gražus senovinis pastatas būtų patraukęs dėmesį. Čia keistame Mitlandijos landšaftai jis atrodė tiesiog pribloškiančiai. Nuostabiausia, kad jis buvo miniatiūrinis. Gyvatvorės neaukštesnės nei 15 cm, fontanai dubens dydžio, o namas atrodė kaip lėlių namelis. Ha, nustebęs, patenkintas su kiekvieno papūginas, nustebote? Kągi, namelis visai neprastas, šermonėlių dvaras, hercogo Rokforo šermonėlijos hercogystės valdovo rezidencija. Kodėl jo vardas Rokforas, pasmalsavo Simonas? Jo tėvas labai mėgo sūrį, paaiškino papūginas. Šiaip jau jis norėjo pavadinti sūnų kamamberu, bet žmona prieštaravo. Dideli mėgėjai pavalgyti dešermonėlį. Vienaragius mes geriau palikime čia. Neduok dievė ištryps kanopomis sodą. Vaikai nulypo nuo vienaragių ir atsargiai nužingsnėjo nuo stabaus sodo takeliais. Prabangumis nieko nepasakysi, susižavėjęs tarė Etelredas, jį kivaizdžiai paveikė puikia jo sodo aplinka. Aš irgi nesisakyčiau tokio namuko. Čia nuostabu, sutiko Penelopė, papūginas ryštingai priejo prie durų ir suėmęs napų durų belstuką garsiai pasibeldė. Išeikite, suspygo balsas už durų, išeikite, namuose negyvos dvasios, štai jums ir visos brangenybės išvežtos į kalnas, ir namus saugo 50 kraujo štroškosių šermonėlių, ginkluotų iki dantų, ir čia nieko nėra, išeikit. Rokforai, nebūk ištyžėlis, sušuko papūginas. Čia aš, papūginas, man reikia su tavim pasikalbėti. Papūginas, pakartojo balsas, papūginas, esi tuo tikras? Žinoma, tikras, suirzęs atkirto papūginas. O iš kur man žinoti, kad jau tikrai papūginas? O kodėl aš turėčiau vadinti save papūginu, jeigu būčiau kas nors kitas? Tu absoliučiai teisus, sutiko balsas, man tai kažkaip netėjo į galvą. Tai atidaryk duris, sukomandavo papūginas. Pasigirdo daugybės raktų skambėjimas, velkių braškėjimas ir traukimų sklašių bardokšėjimas. Pagaliau durys atsivėrė ir pasirodė hercogas Rokforas, šermonėlijos hercogystės valdovas. Jo apdarą sudarė raudonas aksominis kamzolas, kelnis iki kelių, raudona kepūrė sulenkta plunksna, neriniuota žabo ir rankogaliai. Paskui jį pasirodė hercogienė. Žavinga gelsva suknelė su kriolinu ir briliantinė tiara tarp mažų ausyčių. Rokforas apkabino papūginą, demonstruodamas visas įmanomas nuo širdaus džiaugsmo formas. Mano mielasis, sušuko jis, mano brangusis, kaip nuostabu matyti tave gyvą ir sveiką. Mus pasiekė bauginantys gandai, kad Vasilijskas jūs visus sudegino, pavogė didžiasias knygas ir pavertė haha mažu nepastebimų debesėliu. Mes buvome tiesiog pamyšę iš pykčio, mano mielasis, ar ne taip, Uinifred. Taip, patvirtino hercogienė, aš niekada nemačiau jo tokio įpykusio. Ne, aš tiesiog dusau iš pykčio, patikėkit manim, mane purto nevaldomas pyktis, ar ne, Uini. Taip, Rokforai, patvirtino Uinifredą, nevaldomas. Aš sukviesiu savo ištikimus bendražygius ir mes parodysim tiems laukiniams Vasilijskams, pareiškiau aš trankiau kumščių į stalą, putos iš nasrų drimba, ar ne taip, Uini? Taip, Rokforai, patvirtino hercogienė, iš nasrų drybo putos. Aš juos taip pamokysiu, kad jie niekada nepamirš, pasakiau, bus tikros skerdynės, ar ne taip, Uini? Taip, Rokforai, patvirtino Uini Fredą. Tikros skerdynės. Visi Vasilijskai bus nusėti mėlynėmis nuo galvos iki kojų. Prisiekiau, net jeigu man teks tai padaryti plikomis letenėlėmis, ar ne taip, Uini? Taip, Rokforai, patvirtino Uini Fredą. Plikomis letenėlėmis. Kągi, džiaugiuosi, kad jau taip nusiteikęs, tarė papūginas. Mes kaip tik to atėjom, pakviesti tave kautis su Vasilijskais. Rokforas akimirksniu susilenkė dvylinkas ir griebėsi už jos mens. Mano draugė, sudėjavo jis, ašgi tau sakau, kad seniai ten būčiau muždamas Vasilijskus, kol jie visi nekristų leisgyviai, patikėk manim leisgyviai, jei manęs nebūtų ištikęs radikulito priepolis, ar ne taip, Uini? Taip, Rokforai, patvirtino hercogienė, radikulito priepolis. Aš nežinojau, kad tu ketini
Kad tu kenti nuo radikulito, pastebėjo papūginas. Aš kankinys, draugė mano, pasigavo Rokforas. Tikras kankinys, tai mano, kai man prasideda radikulitas, negaliu net pajudėti. Pragariškas skausmas, mano brangusis, tiesiog pragariškas. Bet aš kenčiu neįtikėtinai vyriškai, ar ne taip uini. Taip, Rokforai, patvirtino Unifreda, labai vyriškai. Sako, nuo radikulito paleda jos men šildymas lygintuvu, patarė Penelopė. Oi, jie kalba, Rokforas įsigandė stryktelėjo atgal. Kokie čia padarai, papūginai? Vaikai, atsakė jis. Tu jie nesikandžiojo? Silpnu balsu paklausė Rokforas. Jei kandžiojasi, laikykite juos už pavadėlio, neaišku, ko galima užsikrėsti į toksikas. Nešnekiek nesąmonių, nutraukė jį papūginas. Jie nori mums padėti. Bet be jūsų pagalbos vasalysku mes neįveiksime. Mano mielasis, su jumis bus mano geriausi palinkėjimai, sakė Hercogas. Ir ne tas nelemtas radikulytas, aš jau žygiuočiau savo narsios armijos priekį, ar ne taip jį uini. Taip, Rokforai, patvirtino Hercogienė, narsios armijos. Gerai, gana tu nesąmonė apie radikulytą, tarė papūginas, man reikia žinoti, ką tu žinai apie Rūtą. Rūtą, pakartojo Rokforas, Rūtą, kas tai yra? Tai augalas. Manoma, kad šis augalas daro jums šermonėliams teigiamą poveikį, paaiškino papūginas, suteikia jums tvirtumą. Hihihihi, prajuko Rokforas, traukdamas iš kišenės nosį ir ją veduodamas. Koks tu jokingas paukštis, papūginai. Tavo toks žausmingas protas, hihihihi. Sugalvoktų man augalą suteikiantis tvirtumą. Aš tau parodysiu jokingą paukštį, papūginas galutinai įsiūta. Ach, tu baistu, bailus, inkščiantis besmegenį, klausyk pagaliau, ką tau sakau. Rūta augalas. Jei pamaitinsi jūs šermonėlis rūtomis, jūs tampate drąsus ir pasiryžę pulti vasilyskas. Taip skelbia burtų knyga, o dabar aš noriu žinoti. Ar rašome apie tai jūsų beprasmį šermonėlių hercogystės istorijoje? Kaip įdomu, pasakė Rokforas, kaip įdomu, Rūta paverčia mus drąsiais, tai yra, kaip jūs suprantate, mums tai nebūtina. Ne, supranta mane, mes šermonėliai drąsūs kaip liūtai, tai yra mes paprastai taikūs, bet jei mūsų pykdo, tada saukis problema, kaip jūsų pykdyti, pastebėjo papūginas. Klausyk, Rokforai, būk geras, nustok niekus tauzyti ir einam pažiūrėti jūsų istoriją. Ji yra čia, tavo bibliotekoje, ar ne? Taip, taip, žinoma, sakė Rokforas, bet man reikia tau kai ką pasakyti. Klausau. Rokforas pasilinkęs užnipždėjai papūginų jausį. Neįmanoma pakviesti jų į vidų. Šitie padarai per daug dideli, sulaužys baldus, išgazins mieloje uinį. Gerai, gerai, nuramino jį papūginas. Tegul vaikai apieina namą iš kitos pusės ar atsigulė pėveliai galė žiūrėti į bibliotekos langus. Tik tegul gulose sargė, aprašė Rokforas. Tai mano kroketo pėvelį. Papūginas nusekė paskui šeimininkus į namą, o vaikai apėjo aplink ir atsigulė kroketo pėvelį. Pro atdarus langus jie matė biblioteką apstatytą žolinėmis knygų lentynomis nuo grindų iki lubų. Netrukus pasirodė Rokforas su papūginu. Taip, istorija stovi tenai, parodė Rokforas, 10, 11 ir 12 lentynos. Mes šermonėliai turime didelį istoriją, ne tokią kaip pas kai kuriuos. Pas kai kuriuos, jis sakant, istorija tokia trumpa, juk jų visai pasaulyje nebuvo. Arčiau prie reikalo priminė papūginas. Indeksas yra, taip, Rokforas ištraukė putlų rūdą tomą, štai jis. Jis ištraukė iš kišenės lornetą, atsivertė knygą ir ėmė versti puslapius murmėdamas. To jau pažiūrėsim, rūta, rūta, rūta. Tu žiūri prie raidės U, sustabdė į papūginas, o reikia R. Ach, žinoma, koks aš išsiblaškė, susigėdo Rokforas, net nosis paraudo, nesuprantu, kodėl pagalvojo, kad rūta prasideda raidė U. Čia, pergalingai pranešė papūginas. Rūta naudojimas vasilinskams nugalėti. 95 tomas, puslapis 8, 424 paragrafas. Prisiekiu Jupiteriu, kas galėjo pagalvoti, kad čia apie ją rašoma, pasakė Rokforas, kaip įdomu. Net mano širdis spurda, drįstu jūs užtikrinti. 95 tomas, sakai. Taip, tai 12 lentyną, leiskite, aš pastatysiu kopėčias. Jis užlipo ant kopėčių, ištraukė didelį storą tomą ir atsargiai nusileidė žemyn ištiesę knygą apūginį. Tas ją pasidėjo ant stalo ir atsivertė.
Taip, pažiūrėkim, kas čia parašyta, suburbėjo papūgnas. Aštuntas puslapis, 424 paragrafas. Taip, klausykite. Tuo metu dvaro aptiekarius atrado, kad augalas rūta, naudojamas pakankamomis dozėmis, paverčia ir taip stoiškus ir drąsius šermonėlius 50 kartų drąsesniais. Išgerta prieš mūšį šį augalo trauktinę garantavo šermonėlių pergalę, nes rūta padarydavo šermonėlių įkandimą mirtiną vasiliskui. Tačiau Vasilyska apimti keršto troškimo sudegino laukus užsėtus rūtumis ir nuo tada šio vertingo augalo nėra. Nuo tada Vasiliskų devizas, prakeikiam tą valandą. Valandą, kai rūta vėl užaugs Mitlandijoje. Nu, perūkas ir garbanos mano, iškepė Rokforas, kas galėjo pagalvoti, jis klestelėjo į krėslą ėmė vėduotis nosinį. Įsivaizduokite mane 50 kartų drąsesnį nei dabar. Prieš mane niekas nesilaikys. Šada imsiu ir įkasiu svarbiausiam Vasiliskui į koją. Kaip gaila, kad šio nuostabaus stebuklingo augalo daugiau nebėra. Aš rūpinosi, kaip jūs suprantate, nesavimi. Aš ir taip drąsus. Aš pagalvoju apie savo armiją. Mano kareiviai žinoma savotiškai drąsuoliai, bet reiktų truputį kažko tokio, kas juos įkveiptų. Taip, visai truputį. Jei mūsų suteiktas sargybinis buvo karių drąsos pavyzdys, tai turbūt rūtos jiems, manau, nepakenktų, nusišaipė papūginas. Sargybinis, peklausė Rokforas, a, tu kalbė apie Wilfredą. Taip, vargšas berniukas, nervų kamuolys, visiškas nervų kamuolys, nuo tos dienos, kai rado savo sriuboje mūsę, jis lik nesavas. Reikalas tas, pasakė Fūginas, kad mes žinom, kur auga rūtos. Ką jūs sakote, sužavėtas užšauko Rokforas? O garbingasis papūginai. Sakyk, jei mes gausim rūtų sutiksus, tu ir tavo valdiniai jų išgerti ir padėti mūsų nugalėti Vasiliskus, paklausė papūginas. O tu visiškai tikras, kad šitos priemonės poveikis bus tinkamas, baigščiai paklausė Rokforas. Aš dėl tavęs nerimauju, brangiausias papūginai, nenorėčiau pažadėti ir netesėti pažadą. Esu tikras, priemonė suveiks, nuramino jį papūginas. Galų gale tai parašyta jūsų pačių šermonėlijos ir sugeisės istorijai. Taip, žinoma, istorijoje bejodamas sumurmėjo Rokforas. Supranti, bedėje, kai kurie iš šitų senovės istorikų, jie įdomus neginčitina, bet jie nelabai moka atskirti faktus nuo fantazijų. Aš su didžiausiu malonumu tau padėčiau, brangusis papūginai, tu aš žinau, nesuabejosi mano kilmingą garbės žodžiu. Palankiu atveju niekas nesuteiktų man didesnį, klausyk Petro kaip papūginas, tai mūsų vienintelis šansas nugalėti Vasiliską. Jei mes gausim rūtų, tu paragausi? Na, gerai, gerai, pasidavė Rokforas ir skubiai pridūrė. Ne pats žinoma, man neleis radikulitas, išbandysi man jaunesniojo sodininku. Dėkui dievui, tarė papūginas, pagaliau grįžiu protingą šneką. Kada jūs pristatysite rūtas, pasidomėjo Rokforas? Turiu pripažinti, nekantriai laukiu šio eksperimento, įsivaizduokite, kai bus nuostabu, jei tai suveiks. Visi šermonėliai tas 50 kartų drąsesni. Uf, aš net paširpstu, kai apie tai pagalvoju. Per daug neįsijaus, patarė papūginas. Pirmo reikia jų gauti. Čia aš galiu tau suteikti neįkainojamą pagalbą, mielasis papūginai, pagyvėjo Rokforas. Galima, aš eisiu su jumis ir padėsiu rinkti rūtas. Jūs, pavyzdžiui, galėsite jas nupjauti, o aš dėsiu į krepšelius. Arba darysiu dar kokį panašų darbą. Mes mielai tave pasiimsim kartu, atsiliepė papūginas. Tiesiog su didžiausiu malonumu. Mums tikrai reikės pagalbos, atsižvelgiant į tai, kur rūtos auga. O kur jos auga, draugė mano, sunerimo Rokforas? Pievelėje, mandragorų miško gilumoje, vilkolokių saloje, nutaisęs baisų balsą pranešė papūginas. Oi, suspėgė Rokforas, taiga susilengdamas per pusę ir vėl griebdamasis už juosmens. Oi, koks skausmas, kokios skančios, oi. Nenustodamas dėjoti, jis virduliuodamas nusivilko prie sofos ir atsigulė užsidėjęs ant kaktos neriniuotą nosinį. Oh, dėjavo jis. Oh, prangusis mano papūginai, koks skausmas, kokios kančios, prieš tave ligotas kankinys.
kurią matyti neilgai lygo gyventi šiam pasaulyje. Oi, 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 oi. Ir kaip tyčia man pablogėjo, kaip tik tada, kai galėjo būti tau naudingas. Nežinau, kur dėtis iš gėdos, koks skausmas, koks pažeminimas, kokios kančios. Nusiramink, sustabdė jį papūgnas, aš pajokavau. Mes ir nesitikėjom, kad tu eisi su mumis. Ne? Rokforas nuleido kojas ant grindų, užmiršęs nusijimti nuo aktos nosinę. Tai tu tiesiog pajokavai? Tada turiu pasakyti, tai negražus juokas, mano mielasis papūginai. Juoktis į svetimų radikulyto, ypač pirmų priepulį, šiauru ir nemandagu. Nieko, manau, tu išgyvensi, linksmai atsiliejo papūginas. O dabar, jei tu sergi ir nevaišini mūsų arbata, mes atsisveikiname. Mielas draugas, užnipždėjo Rokformas, įprastomis aplinkybėmis, su didžiausiu malonumu pavaišinčiau tave arbata. Bet su tavim šitie griozdiški padarai, juos pakviesime arbatos, patys niekur nebetilpsime, nesuprantu, kam tu juos tampaisi su savimi. Kaip tu juos pavadinai? Vaikai, žinai, žmonių mažyliai. Tu nori pasakyti, kad jie dar užaugs? Persigando Rokforas. Mane drabulys ima pagalvojus apie tai. Neįsivaizduoju, kas panorėtų laikyti juos namuose, nebent kas nors turintis labai didelį namą. Papūginas padėkojo jam už pagalbą ir prisidėjo prie jo laukiančių vaikų ir Etelredo. Jie vėl sėdo ant vienaragio. Taigi, tarė papūginas, kai jie pajudėjo toliau. Reikalai panašu juda. Mes užsitikrino vienaragio pagalbą, tai jau šis tas. O jei rūto suveiks, mūsų pusėje bus šermonėliai, tai irgi nemažai. Dabar siūlo pakeliui užsukti pas grifonus. Jų apie 50. Taigi darbšti kolonija. Jei jie mus palaikys, bus didelė sėkmė. O kaip jie atrodo, paklausė Piteris. Mano požiūriu gana malonė, atsakė papūginas, erelio galva ir liūto kūnas su sparnais. Dabartinių grifonų sparnai greičiau dekoracija, skraidyti jie negali. Kadaise grifonai buvo alyviniai, bet musiškiai rūsų atspalvio. Karto, jie ramus, tvarkingi gyvūnai, jų pagrindinis užsiemimas aukso gavyba ir kaupimas. Iš aukso jie suka lizdus. Be aukso grifonai būtų seniai išmirę. Ir daugiau jie nieko neužsiima, paklausė Simonas. Kaip ir ne? Jie solidūs, tvarkingi, bet visiškai neturi humoro jausmo. Kai iš ha-ha įkūrė Mitlandiją, grifonų jau beveik niekur nebebuvo. Ir mes per didelius vargus radome 3 poras Šveicarijos Alpėse. Jie atvyko čia ir pradėjo dabartinę koloniją. Jie labai meistriškai kasa aukso vienintelėje Mitlandijos aukso kasykloje. Kol jie kalbėjosi, vienaragiai perbėgo siaurą tarpeklį, apaugosi mišriu, kamštiniu ir butelinių medžių mišku, ir keliauninkai atsidūrė nedidelėme slėnyje. Kairėje olos skardėje matėsi daug gilyn vedančių tunelių. Sprendžiant iš to, kad ten be sustojimo keliavo tušti vagonėliai ir grįždavo prikrauti rudos, tai buvo šachtos. Vagonėliai redėjo į slėnio centrą. Čia ant didelių laužų burbuliavo 7 milžiniški katilai. Kai tik atriedėdavo pilni vagonėliai, 3 grifonai kastuvai suversdavo rūdą į katilus, kurį toj pat lydėsi. Kitoje katilų pusėje kiti 3 grifonai sėmė skystą auksą, samčiais panašiais į sriubos šaukštas ilgais kotais ir pylė į formas panašias į plytas. Kai auksas atauždavo ir sustingdavo, dar 3 grifonai išversdavo aukso plytas iš formos, kraudavo į vagonėlis ir stumdavo į didžiulę olą dešinėje slėnio pusėje. Įėjimas į aukso sandėlį saugojo 12 grifonų. Jie gulėjo nejudėdami, kaip skulptūros ir stebėjo viską aplinkui degančiamis auksinėmis akimis. Kai tik vienas sargybinis pamatė vienaragio kavalkadą, pakilo ant priekinių letenų, išskleidė sparnus ir 3 kart papūtė ploną auksinį ragą. Visi grifonai iškart metė darbą ir susibūrė aplink atvykėlius. O iš šachtų pasirodė daugiau grifonų, aplipusių blizgančiomis aukso dulkėmis. Netrukus vaikus apsupo apie 50 grifonų. Vaikai buvo linkę sutikti su papūginu, kad jie malonios išvaizdos. Labai didelio šuns dydžio, liūto kūnų ir gelsvai rudų kailių, erelio galva, nepaisant jų nuožmios išvaizdos ir stiprių lenktų nagų, geros protingos akys kėlė simpatiją. Kartkartėmis jie skleisdavo sparnus ir jais plasnodavo kaip plėšrus paukščiai. Labas rytas, aukso ieškotojai, kreipėsi juos papūginas, atvežė jūs linkėjimus nuo ha-ha.
Grifonai atsakė rytas labas, urzgiančiais žemais liūtų balsais, tada išstūmė į priekį oratorių. Her papūginai, mes džiaugiamės jūs matyti labai, pradėjo jūs audrių balsu. Taip, taip, choru patvirtino grifonai linksėdami galvomis. Mes girdėjo, kad Vasiliskai jūs ir haha nugalabijau, ir mes labai labai liūdėti, tęsė oratorius. Mums abiems viskas gerai, atsiliepė papūginas, bet reikalas tas, kad Vasiliskai tapo visiškai nevaldomi. Tai yra labai negerai, tarė grifonas, Vasiliskai turi klausyti. Jie pavogė didžiasias knygas, toliau pasakė papūginas, ir laiko jas savo pilyje. Mes, aš ir šitie vaikai, ketiname timti jas iš Vasiliskų. Her papūgino draugai, grifonų draugai, grifonų atstovas nulenkė galvą. Vasiliskus laikas pamokyti, tęsė papūginas, negalima leisti, kad jie valdytų šalį. Jie jau deda po vieną kiaušinį per dieną, kas žino, kuo tai baigsis. Greitai jie ko gero uždraus naudoti auksą kaip statybinę medžiagą. Ką? Suurzgė grifonai. Mes to neleisti atsitikti. Tokia padėtis užbaigė papūginas. Ta mes bandome padaryti galą. Mūsų pusėje vienaragiai ir šermonėliai. Ir mes norime žinoti ir galime tikėtis jūsų pagalbos. Grifonai pasitarė savo urzgiančiais balsais, pamojavo sparnais, pastukseno snapais ir pagaliau grifonas stovas prabilo. Mes sutikę esam. Mes jungis prie jūsų. Mes manyk, kad valdyti Vasiliskai Mitlandija blogai bus. Mes lauk jūsų nurodymų. Dėkojame, atsiliepė papūginas. Mes jums pranešime, kai ateis laikas. Visada yra jūsų paslaugoms, atsakė grifonas nusilenkdamas. Toldami vaikai girdėjo tuk, tuk, tuk plaktukų stuksenimą giliai po žemė ir aukso verdančio didžiuliuose katiluose burbuliavimą. Šaunu džiaugsmingai, tarė Piteris, kai ėjojo iš slėnio. Grifonai man patinka, jais galima pasikliauti sunkią valandą. Lietapėdžiai, bet patikimi, pastebėjo papūginas. Žiūrėkit, surinkome visą armiją, pastebėjo Saimonas. Vienaragė, grifonai ir širmonėlį turi beveik 1000 kareivių. Ir jie mums labai pravers, pritarė papūginas. Tėvas Eliskai lengvai nepasiduos. Jų pilis faktiškai neprieinama. Ką tai tas reiškia, įsikišo Tilrėdas iš šokščiojant vienaragio nugaros už Penelopės. Tai reiškia, kad į pilį sunku patekti, paaiškino Penelopė. O, taip jau ir sunku, pastebėjo Tilrėdas. O kaip vamzdis, kurį mus parodžiau, užmiršote? Bijau, kad jį jau rado ir užmūrį, atsakė papūginas. Gerai, tada aš tai, ką pasakysiu, tęsė Tilrėdas, netoks jau aš ir niekam tikęs, kaip kai kas galvoja. Aš jų pilyje visus kampus aplandžiau, dar kaip buožgalvis buvau. Jei ko, aš apie jų pilį nežinau, vadinasi, to ir žinot neverta. Ir aš sakau, visai jis netoks jau nepa, kaip jūs ten galvojate. Pažiūrėsim, tarė papūginas, kai planuosime lemiamą mūšį, tavo žinios bus labai naudingos. Jie jojo tankiu kamštiniu mišku, kai staiga viena regė, kito ramiai risnoja, staiga sustojo, atšoko atgal ir ėmė suktis vietoje. Egegėjai, sušuko papūginas, kas atsitiko? Ir tada viena regė, ant kurių jojo Saimonas ir Piteris, ant Piterio peties sėdėjo papūginas, metėsi į mišką. Penelopės vieneragas atsistojo piesą, numetė Penelopę su Etilrėdu ir taip pat nušaliavo į mišką. Penelopė nulėkė į krūmą, smūgis į žemį, išmušė orą iš plaučių. O Etilrėdas spaudęs letinasi jos vaistinėlė, žnektelėjo žemyn galvą ir priglūšęs liko gulėti vidury tą kelią. Tik Penelopė norėjo sikelti ir pažiūrėti, ar jis dar gyvas. Staiga jai kraujas gysi sustingo. Užtako posūkį staiga pasirodė trys Vasiliskai. Penelopė įsispaudė giliau į krūmus ir apmirė, kad tik Vasiliskai nepastebėtų Etilrėdo. Bet jis galėjo pačiam tako vidury ir dabar ateinant Vasiliskams, kaip tik atsigaivaliojo ir atsisėdo trindamas pakaušį. Hrr, suurzgė pirmas Vasiliskas bijaujų kudakuojančių balsu. Ką mes čia turim? Aš žalumynų peklys iš Peru, keliauju jūsų kraštuose, renku mėnulio morko krovinį, negalvodamas iš poškino Tilrėdą su didelio plombu. Kažkaip tu nepanašus daržovininkai iš Peru, tarė pirmasis Vasiliskas. Šio šnervių pūstelį ugnies ir dūmos rodelis.
labiau į rūpūžę užneši. Gerai, išduosiu paslaptį, didžiai šypsodamasis pareiškė Etelredas. Tik ar negalėtumėte pirmą patraukti į šalį savo snapą, bijau, kad skrybėlės neapdegintų. Na, kalbėk, Vasiliskas įtraukė, kokia paslaptis. Vadinasi taip, pradėjo Etelredas, aš rupūžė, tas tiesa. O persirengęs daržovininkų iš Peru todėl, kad aš inkognito. Kas? Kranktelėjo Vasiliskas. Užsimaskavęs, paaiškino Etelredas. Kuriam galui, pasidomėjo Vasiliskas. Aš vykdau svarbią užduotį, nešu labai brangią dovaną svarbiausiam Vasiliskui nuo vyriausiojo grifono. Kas per dovana? Špionažo meistro rinkinys, atsakė Etelredas, tapšnodamas vaisinėlį. Čia turiu įrangą, kurie akimirksnį pavers jus atostogaujančių avių augintui iš Australijos arba net Lietuvos pasiuntinių vykstančių į Togo. Netikiu aš tavim rūpūžę, kranktelėjo Vasiliskas. Rodi, ką ten turi. Penelopė užėmė kvapą. Jis žinojo, kad ten tik smulkus medicinos reikmenys. Klausykit, aš negaliu, išprotestavo Etelredas. Man išsiauklėjimas neleidžia žiūrėti į svetimų dovanų. Jei neparodysiu, aš tave reštuosiu, pranešė Vasiliskas. Klausykit, sumištė Etelredas temdamas laiką. Kokia teisė turite mane reštuoti? Aš nieko nepadariau. Mes valdom šalį, todėl turim teisę tave reštuoti. Prieš egzekuciją sužinosi, kuo tave kaltinti. Čia daryk krepšį. Gerai, jau taip nepatenkintas, suburbėjo Etelredas. Jis atidarė vaistinėlę ir išvertė jos turinį žemę. Trys Vasiliskai smalsiai sužiūro išbarstytus daiktus. Kas čia? Vienas Vasiliskas parodė į vatos paketą. Netikri plaukai, nepasimėtė Etelredas. Užsidėdė ant galvos ir tvarkojo. Tu jau 90 metys senis. O čia kitas Vasiliskas bakstelėjo į bintą. Bintas, greitai atsakė Etelredas, apsivinioja jais ir tu sužeistas kareivis. Apsibintuo galvą ir tikrą mošiną nepažins. O čia kas, trečias Vasiliskas parodė juodą buteliuką. Indo grimas, nerūpestingai atsakė Etelredas, užsipilins nukio, keli bintai ant galvos, prisėjai kelis rubinus ir štai tu tikras maharaža, net dramblys neskiris. O čia pirmas Vasiliskas linktelio į mažą buteliuką. Petelopė žinojo, kad buteliukė levandų vanduo. Jį dėjo levandų vandens, nes jis turėjo šaldantį ir raminantį poveikį. Padėjo nuo galvos skausmo ir saulės smūgio. Čia nematomas rašalas, išpoškino Etelredas. Tai kodėl jį matome, nepatikėjo Vasiliskas. Tai ne rašalas nematomas, paaiškino Etelredas, o tai, kas juo parašyta. Netikiu tavim, tarė Vasiliskas, čia daryk buteliukai, paaiškink, nors tokio nematomo. Nepasitikite jūs publikas, unirės Etelredas, kad tu ten pamatysi, jį rašalas nematomas, bet vis tiek atsuka buteliuką. Ta pačia akimirka atsitiko keistas dalykas. Visi trys Vasiliskai atsitraukė atatupstį, iš jų akių pasipylė ašaros ir jie ėmė čiaulyti. Čiaulėdami jie spjaudė dūmus ir ugnį. Vėl Etelredui vienoj letinoj laikančiam buteliuką su levandų vandeniu, kita laikančiam cilindrą teko labai mikliai šokinėti įsisukinėjant nuo ugnies. Kodėl jie elgėsi lygiai taip pat kaip Vasiliskas, kuris vyjosi septimą, pagalvojo Penelopė. Turbūt ant mano drabužių buvo levandų vandens. Tuo metu Vasiliskai šnipštė dūso, juokis ašarojo, jie čiaudė ir pagaliau kosėdami, taškydami ašarus ir liepsnas nubėgo į kamštinį mišką. O velnės, tarė Etelredas pasimetė žiūrėdamas jiems pavymui. Kas jiems susitiko? Etelredai, Penelopė išėjo iš krūmų, niekada gyvenime nemačiau tokio drąsuolio kaip tu. Ką jūs mis, nuraudo Etelredas, tu buvai ne tik drąsus, bet ir padarėjai atradimą. Tu atradai, ko neperneša Vasiliskai. Ir tai labai padės mūšėje. Jūs apie lavandų vandenimis? Taip, jis panašu jiems labai nepatiko. Aš dar ne visai supratau, kaip galima jį panaudoti, prisipažino Penelofi, bet esu tikra, kad kas nors iš mūsiškių sugalvos. Jei bekalbant pasirodė Piteriai su Saimonu atjojantis atgal per mišką ant savo vienaragio, kartu bėgo ir Penelopės vienaragis. Tu sveika, pienė, sušuko Saimonas, visiškai. Čia tiek vaili vienaragiai kalti, suriko Piteris. Jie, matote, pajuto Vasiliskų kvapą.
Jo balsas nutrūko, jis pamatė rūkstančius krūmus ir apanglėjusius medžius. Vadinasi, vienaragiai neapsiryko, čia buvo vasiliskai. Taip, jei ne Etelredo drąsa ir išradingumas, nežinau, kuo būtų pasibaigę, pranešė Penelopė, liepdama ant vienaragio. Ei, ramiaumi, sustabdė ją Etelredas, sėsdamas į savo vietą jai už nugaros. Jūs mane visai užgyrėte, net nepatogu. Etelredas padarė svarbų atradimą, tęsė Penelopė, bet negalime čia likti, gali vėl pasirodyti vasiliskai. Aš jums viską pasakosiu, kai grįšime į kristalinius urvus. Tada judam, sukomandavo papūgnas, visų greičių pirmin, ir jie nušaliavo link kristalinių urvų.